Turbiausia, reikėtų pradėti nuo linksmųjų dalykų, aišku, tai yra pergalė. Tai sakiau, kaip ir minėjau, ko mums trūksta dabar, tai pergalės, tai mes ją turim. Ir aišku, antras dalykas, kas labai džiugina, tai turbūt gal pirmą kartą šį sezoną, kad komanda parodė didžiulį charakterį ir sugrįžti vis dėlto iš minus 16, jeigu neklystu, man atrodo, minus 16 buvo, tai yra tikrai, nėra lengva ir ypač prieš tokią komandą, kaip Juventusas, kuri turi daug talento puolime. Tai smagu, kad vyrai tą charakterį pagaliau parodė ir tokį, aš manau, kad nusipelnėm gale pergalės. Tik tai vienas momentas, tai yra turbūt pirma dalis rungtynių ir šiaip iš esmės didesnė dalis rungtynių, tai ypač kas liečia mūsų gynybą, tai tikrai buvo labai blogai, mažai kas teisinosi, galbūt tik tai aikštės gynyba, kurią laikėmės faktiškai visą ketvirtą ketvirtį, mus išgelbėjo šiandien. Mindaugas Girdžiūnas, tai visas rungtynės tylėjo, mes jau kalbėjom ir su Čiapu, kad kažkaip atrodo ne pačios geriausios gal formos ir tiek su Pasvaliu, tiek ir šiandien ta sunki pradžia, bet užsikūrė ketvirtam kelinį, kiek tai prisidėjo prie pergalės galiausiai. Mindaugas mums svarbus žaidėjas, bet čia turbūt reikia atkreipti dėmesį, kad jie tiek Osinas Vailį, tiek Girdžiūnas gana sunkiai sirgo. Kai nebuvo senai, gal jie grįžo prieš 10 dienų, bet tą tikrai turėjo ir aukštas temperatūras abudu ir dar tokie matosi, kad Mindaugas kažkokie iš tikrųjų smagu, kad sugrįžo į savo tokią, galbūt kažkiek pasigavo ritmą ir antroji pusė tikrai mums labai padėjo. O Osino tikrai šios rungtynėse, manau, mes 100% neturėjom. Tai tikiuosi, kad viskas susitvarkys ir sekančios rungtynės jau bus sveikesnis. Apie Deivido Gailiaus performansą negaliu nepaklausti. 35 naudingumo balai, karjeros rekordas, bet jau Lietuvos krepšinio lygoje paskutinį kartą buvo 34 2013. Ką tai pasako apie Deivido Gailių? Mes šiame daug rekordų turbūt turim, ne? Girdžiūno rekordas buvo Vailiai ir kamuolių rekordas, dabar Gailiaus naudingumo rekordas. Smagu, ne? Va, tikrai, Deivis tikrai pasmių metų taip, ir elgiasi ir žaidžia taip kaip kapitonas turi daryti ir tikrai turi pilną mano pasitikėjimą. Ta lyderystė gale tikrai yra įspūdinga pas jį, tikrai turi pasitikėjimą savimi. To tai aiškiai lieka tik tais treneriu jo pasitikėti ir ką jis gale parodė. Emociškai laimėti tokias rungtynės, tuo pačiu ir nutraukiant pralaimėjimų seriją, turbūt irgi labai didžiulis impulsas komandai. Tai kaip ir minėjau, ko mums reikia, tai reikia pergalės, o ypač dar tokios pergalės, kai tu grįžti iš tokios gilios dobės ir ypač blogai žaisdamas visas rungtynės, kur atrodė, kad tikrai niekas nesiklyjuoja mums. Tai tikrai smagu dėl charakterio, dar kartą pasikartosiu, tikrai noriu padėkoti ir vyram ir aišku, tikrai publikai kuri mus vis dėlto palaikė, neišėjo, nepradėjo skirstis, tai irgi toks savotiška padėka ir jiem čia gaunasi. Labai apmaudus pralaimėjimas, atrodo, turėjome rungtynę savo rankose ir pranašumą ketvirtam kelinyje, bet visiškai sustojame ketvirtam kelinyje ir polimas tai polimas, tenais padarėme neprotingų sprendimų, bet labiausiai gaila dėl gynybos, dėl 32 praleistų taškų. Apie ketvirtą kėlinį, būtent kiek ta Neptūno tokia gynyba išmušė jūs iš vėžių? Na taip, tai buvo kažkas kitko, bet ieškojome pranašumų, radome juos su žygiu ant Mineikio, bet ne visada pavyko paversti to taškais. Kiek Redži Linčo ankstyvos tos greitai susirinktos pražangos apsunkino rotaciją šį vakarą? Negerai, kad prisirinkom pražangų tokiose lygiose vietose, bet mes turime daugiau negu pakankamai žaidėjų, kurie gali pavaduoti. Ir aš manau, kad Žygis penktoj pozicijoje su juo žaidėme labai gerai. Kaip galvot, ar galėjo būti taip, kad komanda per anksti jau patikėjo pergalę ketvirtam kelinį? Aš nemanau. Aš to nejaučiau, nemanau, kad ir komanda tą jautė. Bet, sakau, tokiose rungtynėse svarbiausia buvo sulaikyti Neptūną iki 20 taškų ketvirtam kelinį. Taip yra laimimos rungtynės ir mes to nepadarėme. Užsiminėt prieš rungtynėme interviu, kad su Brendanu Braunu dar mėnesiui pratesta sutartis. Šį vakar 8 taškai Brauno sąskaitoje. Kokį įspūdį paliko per tą pirmą bandomą į mėnesį? Gerą. Jisai daro, ką gali. Mums duoda tiek, kiek jisai gali. Aš manau, kad kai kuriuose rungtynėse jisai bus geresnis. Gali įmesti, išplėsti aikštelę. Su juo atėjimu į komandą mūsų visų 30% pagerėjo.
Aleksas Nikoličius žaidė tik 4 minutės, ar tai dar susiję kažkaip su traumos padariniais, ar tiesiog toks jūsų sprendimas? Ne, jokių būdų, bet radom, paprasčiausiai radom kitų žaidėjų tuo metu.